Labas, Mariau. Labas. Sveiki visi, kas remia, ačiū, kad tai darote. Tradicinis, kasmėnesinis Marius Laurinavičius. Prisikaupė temą, aš nebejoju, kad tu jas labai smulkiai ir nuodugniai išgvildinai savo substekę, kurio remėjęs aš esu, bet tiesą sakant, savaitgalį nestebėjau, ką tu ten darai. Bet atsidaręs tavo Facebook, aš matau, kad pilna temo. Nu ir pradėkim turbūt nuo pranešėjo dalykų. Birutės ir Dovido knyga, kur paliečiami. Pranešėjas, kiek suprantu, ten didžiaja, ten veikėjas. Jo, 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 jo. Nu tai prašom, kas ten blogo ir kas ten gero? Tai, kadangi turbūt eilinį kartą turėčiau pasikartoti, kad mano tai, ką aš rašiau, kas iš esmės, aišku, prieštarauja pagrindiniai, ne viskam, kas yra knygoje, bet pagrindiniai linijai su pranešėju neturi nieko bendro su ten kaip nors žurnalistų kritika, vat, Birutės ir Dovido, ar ten pačios knygos kritika. Ar tavo kritika jiems, tu turi. Jo, jo, prasme, nes tai yra visiškai ne apie tai. Aš netgi atvirkščiai, aš tikrai nuoširdžiai kiekvieną kartą pabrėžiu, kad tai nėra susiję. Aš, ta prasme, aš nemenkinu jų darbo, okay. Nesakau, kad jie ten kažką blogai ten padarė, nes aš labai puikiai, kadangi aš domiuosi tom slaptosiom tarnybom ir tikrai ne vien Lietuvos, aš žinau, kaip tai galima padaryti. Ir tai galima padaryti su bet pačiu geriausiu žurnalistu. Tas pranešėjas, kiek aš suprantu, jau identifikuotas asmo yra? Na, tai aš jį ir identifikavau viešai. Tai yra Tomas Gailius, sveikatos apsaugos ministro patarėjas šiuo metu. O šiaip buvęs, ilgus metus buvęs saugumo Lietuvos saugumo darbuotojas, karininkas, turbūt reiktų taip sakyti. Ir mano, yra viena istorija, istorijos versija, tai ją išdėstė Dovidas ir Birutė savo knygoje. Mano įsitikinimu tai yra ne jų versija, o būtent pranešėjo versija. Nors jie labai sako, kad tai jie patikrino, bet iš kai kurių detalių, kurias aš žinau, mano galva, jie tiesiog, nu, kadangi negalėjo to patikrinti, arba tikrino taip, kaip jie galėjo, bet tai nėra tas tikrinimas, kuris galėtų atsakyti tuos klausimus, tai ir liko pranešėjo versija. Dabar, tarp kitko, kadangi praėjo daug laiko ir čia daug visko, čia ir Andrius Tapinas komentavo įvairius dalykus, kad čia aš per vieną dieną pat, tai kadangi praėjo daug laiko, aš galiu pasakyti, kad aš ko gero padariau na, šitoj srity tikrai ne apie visą knygą, nes ten yra daugybė ir tų linijų ir visokių dalykų, bet šitoj srity apie pranešėją, mano įsitikinimu, aš padariau ko gero didesnį tyrimą negu Birutė su Dovidu ir galiu pasakyti, kad viskas, na, tas paveikslas yra dar platesnis, negu aš jį pateikiau. Tai aš jį pateikiau tokį, kad tai yra to paties. Kaip čia pasakyti, tai nereiškia, kad ir apskritai tas valstybininkų klanas buvo pavadintas neteisingai, nes na, ten ypač tie pagrindiniai veikėjai, kurie saugumo struktūrose, tam pačiam saugume buvo, tai jie ten su valstybės interesais mažiausiai turbūt turėjo bendro, jie ten savo visokius reikalus tvarkėsi. Varkės? Tarp kitko taip. Tai, na ir tai yra vat to klano iš esmės tasa, tai yra arba to skandalo tasa, tai yra skandalas, aišku, jeigu kas neprisimena, prasidėjo nuo Pociūno žūties irgi Lietuvos karininko, saugumo karininko. Ir tada paaiškėjo, skandalas iš esmės buvo susijęs su tuo, kad paaiškėjo, kokiom aplinkybėm jis buvo, na, iš esmės išsiustas vos neįtremti į saugumą, tai yra į Minską ir tenai žuvo. Kodėl jisai žuvo, iki šiol nieks nežino, tiesą sakant. Mano versija vis vien lieka ta pati, kad tai yra Rusijos iš esmės darbas. Na, vėlgi, Baltarusija, aišku, negalėjo būti nesusijus. Mano versija, kad tai yra Rusijos darbas. Vėlgi, kaip ir ką jie ten norėjo dėl to padaryti, čia yra daugybė versijų. Aš dabar kalbėjau ir su kai kuriais, bedarydamas tą tyrimą, su kai kuriais žmonėm, kurie labai artimai pažinojo Pociūną. Tai, na, vėlgi, to atsakymo, ko gero, ir nebus niekados, kodėl tai įvyko, bet tai yra, na, rusai su Baltarusių pagalba, vėlgi, kaip tai galėjo ar negalėjo būti susiję su tuo valstybininkų klanu, sudėtinga pasakyti dabar ir nieks turbūt neatsakys į tą klausimą. Okay, šita knyga.
Dovydo ir Birutės, jie, kiek aš suprantu, jie neįgiamo šviesoje nušviečia prezidentą. Čia yra pagrindinis šiuo atveju antagonistas knygos, ne? Turbūt reiktų sakyti tai, bet vėlgi, jeigu kalbant apie tai, ką aš skelbiu, tai na man būtų labai keista išgirsti iš ko nors, kad aš prezidentą ginu. Nes aš esu tiek kritikos prezidentui skyręs savo viešos kritikos, kad na sugalvot, kad dabar aš prezidentą ginu, tai čia būtų tiesiog aš žinau kitą versiją ir mano įstikinimu yra ir tikroji versija, kas yra tas pranešėjas, nes na knygoje tai kad ir kaip Birutė su Dovydu gintusi, jis pateikiamas kaip toks riteris išpindinčiai šarvais, kuris kovoja už tiesą ir jam nesvarbu nei savo paties interesai, tik tai svarbu vat, atskleisti tiesą ir žodžiu. Tai mano versija yra visai kita, kad tai žmogus, kuris gina tiek savo to klano interesus ir kelia tas bangas, na, iš esmės, niekuo nepagristas. Tai yra, vėlgi, kalbant apie tą pagrindinę prezidento versiją, tai yra jo versija, kad tas tikrinimas sąrašų buvo neteisėtas ir yra paties saugumo versija, kad yra teisėtas. Tai šitoj vietoj nei aš, negaliu pasakyti tiksliai, ar teisėtas, ar neteisėtas. Nebirutė su Dovydu ir tarp kitko Dovydas iš esmės tą pripažino viešai, kad jie negali pasakyti, ar teisėtas, ar neteisėtas. Iš esmės, be to, ką žinau apie pranešėją ir kodėl visa tai, na, mano versija, kodėl visa tai yra įvykę ir kodėl vėlgi iš naujo ta versija yra eskaluojama, yra paprastas dalykas. Šituos kaltinimus, kuriuos pranešėjas, na, vėlgi, dar kartą išdėsto knygoje tyrė net kelios Lietuvos oficialios institucijos, kurios, na, kurių kompetencija yra tai tirti ir kurios skirtingai negu aš ir negu Dovydas su Birutė gali tai ištirti. Tai yra STT, tai yra Generalinė prokuratūra ir tai yra Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas. Ir služba vnešniai razvedki. Nu, tikiuosi, kad ne. Bet mesgi žinom, kad nei Dovydas, nei Birutė nebūtų kažkokie kenkėjai, jie turi gana ilgą gerų darbų dosiją. Žinoma. Ar tu pats esi su jais susikirtęs dėl šitos knygos? Tet arba viešai? Aš manyčiau, kad jie susikirto su manim dėl šitos knygos, nes aš dar kartą pakartosiu, aš tikrai, vėlgi apie kitas linijas, nes tu ten tikrai ne viena tema toj knygoje. Aš nieko nekomentuoju, nes aš nieko nežinau. Ir man, pavyzdžiui, netrodo, kad tose kitose linijose yra ten kažkokių ten nesutapimų ar dar kažką, ar ten kažkas. Aš žinau apie pranešėją. Ir dabar jau tikrai žinau. Jau dabar tų šaltinių yra tikrai nebe du ir ne trys, jų yra gerokai daugiau ir tokių šaltinių, tiesą sakant, kur na, aš tikrai esu įsitikinęs, kad nei Dovydas, nei Birutė neturėjo. Vėlgi, ta prasme, kaip ir jie, aš tų šaltinių neatskleisiu, bet tai yra, aš neveltui dabar sakau, kad aš iš esmės pasidariau tyrimą, čia sakau, buvo kaltinimai, kada na, aš ten skelbiu, taip iš tikro taip ir buvo, nes ta pirmoji informacija buvo susijusi su dviem žmonėm, dviem šaltiniais, dviem atskirais šaltiniais, kuriais aš tikrai pasitikiu 100%. Ir ta pirminė informacija, visa pirminė informacija, kurią aš pavėlbėjau, buvo iš tų dviejų šaltinių ir tą aš visiškai pripažinau nuo pirmos dienos. Dar kartą kartoju, aš jais pasitikiu 100%, todėl aš tai ir paskelbiu. Po to aš pasidariau savo tyrimą. Ir dabar po šito tyrimo aš galiu pasakyti, kad ne tik pasitvirtino visą tai, ką aš skelbiau, bet aš matau gerokai platesnį paveikslą, kas buvo norima padaryti. Gerai. Pereikim prie kitos Zlobodnevnos temos. Dainius Žalimas, buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas ir šiaip nusipelnęs ir gerbiamas teisininkas, labai karčiai kritikavo Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto kolektyvinį, vadinkim, Kasčiūną ir Seimą, kuris labai, labai didelę solidarumų balsų prasme, išskyrus, kiek aš žinau, tik tai Laisvės partija, priėmė ėmėsi priimti tiksliau įstatymą, kuris anot čia gyvenančių ir lietuviškai jau gerai kalbančių rusų yra labai labai blogas. Ir kas čia teisus yra? Turbūt kažkas per vidurį, ne?
O štai, vėlgi, šitoje istorijoje dėl Dainiaus Žalimo ir kritikos, tai aš visiškai 100% palaikau būtent Dainiaus Žalimo pusę, nes mano įstikinimu, ką jisai, na, pirmiausia, reikia pasakyti, ką jisai sakė. Kaip teisininkas jisai sakė. Jisai sakė kaip teisininkas, kad tai yra, na, pirmiausia, nesuderinama su teise. Tai prasme, tai tas yra svarbu. Antras dalykas, ką jisai irgi sakė, kad tai yra, na, kovos su grėsmėmis imitacija. Mhm. Tai vėlgi, toj daly, kuris kalbėjo kaip teisininkas, nors tai man ir atrodo, kad jis yra teisus, aš negaliu 100% garantuot, kad jis yra teisus, nes vėlgi čia jau reikėtų tų gilesnių teisinių žinių ir ten galbūt kitas teisininkas sakytų, kad ne, bet va šitoj vietoj yra kažkaip kitaip. Tai tos teisinės diskusijos tegu lieka teisininkas, bet kalbant apie grėsmės nacionaliniam saugumui, dėl ko iš esmės ir daromi šitie dalykai, aš visiškai pritariu, kad Lietuva dėja ir dėja prie šitos valdžios, kas ir man keista, labai dažnai tik imituoja kovą su grėsmėmis ir va tokie įstatymai ir yra tos kovos imitacija, nes dėl ko aš tą gerokai anksčiau esu suformulavęs tikrai, jeigu mes turim problemą su kažkokiais Rusijos piliečiais gyvenančiais čia Lietuvoje, tai problemą reikia spręsti nuo to, kad tų piliečių čia neliktų. Mhm. Mes sprendžiam atvirkščiai. Mes ribojam visiems čia esančiams Rusijos ir Baltarusijos piliečiams pačias įvairiausias teises, tai yra nuo ten ginklų buvo laikymo iki dabar jau to net pilietybės gavimo. Tai mano įsitikinimu mes apverčiam pirmiausia problemą aukštinkojom ir tai yra labai blogai, nes mes nesprendžiam problemos su tais, kurie iš tiesų kelia grėsmę ir kurių mes čia esam prisileidę gerokai per daug. Mhm. Tai mes tos problemos visiškai nesprendžiam. Tai ir tada mes, pirmas dalykas, dvi problemos. Pirmas dalykas, mes diskriminuojam tuos, kurie yra tie gerieji rusai be jokios ironijos, nes tokių irgi yra. Tai. Ir tikrai, ką mes tikrai darom, mes pasitarnaujam Rusijos režimui. Nes vienas iš Rusijos režimo tikslų yra supriešinti Lietuva su tais tikraisiais geraisiais rusais. Jų taip jų yra nedaug. Aš sutinku. Procentaliai jų tikrai yra nedaug. Nors absoliučiai skaičiais yra pakankamai daug. Bet toks ir yra režimo tikslas. Tai mes dabar norim save supriešinti su tais, kurie kovoja prieš tą režimą? Pasikapstykim smulkiau truputį. Tu paminėjai tą ginklų nešiojimo to. Concealed carry įstatymas, kuris mūsų normų tvarka yra dabar toks, kad Rusijos ir Baltarusijos piliečiai, kurie turi čia vidinę žaitlistą, negali naudotis. Aš manau, kad tai nėra nei imitavimas ir tai nėra nei perteklinė norma. Tai yra visiškai normalus dalykas, mano galva. Ir aš paaiškinsiu, dėl ko aš taip sakau. Aišku, teoriškai, idealiam pasauliai, kiekviena jų gali patikrinti mūsų saugumas. Ir sakyti, šitas gali, šitas ne. Bet ar mes turim tiek išteklių, kitaip sakant, desperate times, desperate measures. Ir galbūt tai vienas iš būdų irgi kovos su tuo. Aš manyčiau, kad mes tikrai turim tiek išteklių, nes jeigu aš gerai prisimenu skaičius, tai ten yra kalbama, apie tuos leidimus turėti ginklą, ten yra šimtai žmonių, net tūkstančiai. Čia labai daug, vis tiek. Šimtų žmonių, šimtas šitų, šimtas tų, šimtas senų. Jeigu Lietuvos saugumas negali patikrinti šimtų žmonių, ne tūkstančių, o šimtų, tada, ko gero, reiktų paleisti šitą valstybę ir paleisti savieigai. Nu, bet tu atsimeji, kokį triukšmą sukėlė kai kurie čia benefitinantis. Aš nekalbu apie dabar kokį nors ten Titovą Evgenijų arba ten kokį mūsų bendrą draugą su tavim Varnusovą. Aš kalbu apie kažkokį žmogų, kuris čia seniai gyvena, rusas, ir jis čia razrazilsa tokiais keiksmais, kad mes čia bananų respublika ir kad mes netgi nacijai. Nors tai yra šiaip jau mūsų reikalas. Kalbant apie ginklą, mes prie kitų dalykų po to prieisim prie pilietybės. Ne, tai mes vėlgi čia labai svarbus momentas, dar vieną dalyką pasakysiu, labai svarbu. Ar yra normali praktika demokratinėse vakarų valstybėse, mūsų sąjungininkų valstybėse, kad asmuo, kuris neturi pilietybės, gautų concealed carry?
Ypač turint omeny, kad daugybė tokių valstybių ypatingai sunkiai savo piliečiams tą teisę suteikia. Aš vėlgi, aš tikrai bijau suklysti, aš nieko neteiksiu, bet kiek aš suprantu, turėtų turėti. Nes jeigu, prasme, čia jau iš tikrųjų yra bent jau teisiškai, kaip aš suprantu, būtų diskriminacija. Nes jeigu tu suteiki leidimą gyventi, turi suteikti ir tas visas pagrindinės bazinės teises, na, išskyrus ten balsavimą, kol nesi pilietis. O kodėl ne? Na, todėl, kad balsavimas ten jau yra su pilietybė susijęs, o visi kiti ten... O ginklas, atsiprašau, ne? Ginklas ne. Jeigu tu, ta prasme, tau ginklą, na, kaip ir bet kuriam Lietuvos piliečiui, ginklo gali nesuteikti, na, leidimo nesuteikti Taip. Dėl tam tikrų Taip. Priežasčių. Taip. Tai tas turėtų būti taikoma. Gerai. Skamba kredibliai. Ir aš iš dalies sutinku. Aš tik noriu su tavimi surasti bendrą sąlyčio tašką ir padiskutuoti. Bet mano galva, situacija yra desperatiška. Vyksta karas ir tie asmenys yra iš dviejų valstybių, Baltarusija ir Rusija. Tai ir viskas aišku su valstybėm. Ir gal ar nebus taip, kad protingiau tiesiog inkorporė jiems atsisakyti šito labai, labai, tarp kitko, ekskluzivaus dalyko, taip teisė į ginklo nešiojimą. Ir kai kurie iš tos stovyklos sakė, va, lietuviai turi teisę gintis, o dabar aš jau neturi teisės gintis, šitaip labai demagogiškai ir sofistiškai aiškindami, kad čia pas mus vos nelaukiniai vakarai ir čia nėra policijos, kurie juos ir taip privalo ginti ir įstatymai, kurie privalo juos ginti. Kitaip sakant, ginklas yra truputį daugiau kažkas yra, va, kažturimai. Aš vėlgi šitoje vietoje aš nesutiksiu, nes, bet tai tada taikim tą patį ir lietuviams. Ta prasme, nu, Lietuvos piliečiai. Aš esu, Lietuvos piliečiai nėra Rusijos ir Baltarusijos piliečiai. Aš iš kitos pusės tada aš pabandysiu prieiti. Gerai. Jeigu Rusija kažką Lietuvoj darys, tai aš taip duodu, na, net nežinau, nu, 80% mažiausiai, ta prasme, kad darys tikrai ne tie rusai. Aš žinau. Net kalbant apie pasitelkimą tos penktosios kolonos, tai penktoji kolona yra Lietuvoj. Ne, ir tai nėra tie atvykę rusai. Tame tarpe jie irgi yra. Jų irgi yra, bet jeigu žiūrėti penkto koloną kaip kažkokią jėgą, jie ten sudaro tokį mažą procentą, kad na, jie jokios esmės realiai. Mario virvelių tampytojas gali iš jūsų daryti 0,00. Tai virvelių tampytojas Maskvoj sėdi. O jo virvelių tampytojas irgi yra ten koks nors, ten irgi jau normaliai apmokytas žmogus. Tas virvelių tampytojas nėra atsitiktinis žmogus. Kad tarp tų atvažiavusių žmonių iš Rusijos ir Baltarusijos tikrai ne tik gali būti, bet ir yra žmonių, kurie susiję su tarnybom, aš galiu beveik galvą duot nukirst, nes kitai būti negali. Mhm. Tai tas yra, bet čia yra mūsų saugumo tikrai reikalas tuos dalykus aiškintis ir tas grėsmės užkardyti. Tai čia visiškai aišku. Kitas dalykas, nuo ko turbūt vos ne aš vienas pirmųjų pradėjau šitą pačią diskusiją ir jau iš tos pusės, kur tu šneki, Ginklo apskritai, apie atvykusius, gerai. Apie atvykstančius ir kuriuos mes prisimam. Tai tada, kai ministrė Armonaitė norėjo čia prisivežti IT darbuotojų, čia turbūt pirmas buvo atvejis, kai mes pradėjom kalbėti apie tą, ką mes įsileidžiam karo metu ir neįsileidžiam, nes aš kalbu tik tai dabar apie karo metu. Yeah. Tai aš buvau vienas pirmųjų, kuris sakė, kad ne, mes galim įsileisti tik tai labai patikrinė kiekvieną atvejį. Ir mes tai esam kalbėję. Ir prie to aš laikausi. Dar labiau to laikausi, kalbant apie pilietybę. Mhm. Bet pilietybė, jeigu yra pilietybė suteikiama, tai jinai turi suteikiama būti dar labiau viską apsvarščius, dar labiau visas tas, ne tik procedūras praėjus, bet ir visą pasižiūrėjus visus tos saugumo klausimus ir visus kitus dalykus. Tai, na, pavyzdžiui, tas pilietybės klausimas, tai kokiu pagrindu dabar reikia stabdyti suteikimą pilietybių? Aš galiu paaiškinti, kaip aš įsivaizduoju tą poziciją. Tarp kitko su Kasčiūnu mes kalbėsim penktadienį, bet tai jis turės progą paaiškinti, kaip valdžios atstovas. Aš paaiškinsiu, pasikeitė aplinkybės. O kuo jūs pasikeitė? Ar mes turime... Atvira agresija. Ne, bet ar mes turime mažiau grėsmių arba daugiau grėsmių, mes su tai žmonėmis, tai yra potencialiais atvykstančiais iš Rusijos ir Baltarusijos, tą pačią problemą turėjom prieš 10 metų, ne prieš metus, prieš 10 metų,
turim dabar ir turėsim, kol šitas režimas na, Rusijoje gyvuos. Tai kas pasikeis po metų ar dviejų? Ar tu labai nominaliai prieini technokratiškai. Ne, aš suprantu tavo poziciją. Ne, aš ne technokratiškai. Aš pasakysiu gerai, kaip žmogus iš gatvės pasakysiu. Kaip Turgaus babutė pasakysiu šiuo atveju. Anksčiau, prieš invaziją 23-24 vasario, Rusija netrodė taip siaubingai, kaip jie atrodė po to. Ir atvira invazija galbūt padarė taip, kad mes turim sugriešinti savo požiūrį tame tarpe ir į naturalizaciją. Tai iš esmės tu sakai, kad... Atbūrinė tvarka, aš tik klausiu. Jeigu mes, na, sakykime taip, patys nenorėjom matyti tų grėsmių, tai mes dabar galim irgi į jas toliau užsimerkti, sakydami, kad ai, mes neduosim ten kažkam pilietybės. Mes nesusitikam kokių grėsmių, kad jie ir anksčiau buvo taip. Potencialiai tokie. Nes problema yra kokia, mano požiūrė. Problema yra, kad mes esam gerokai per daug prisileidę žmonių, kurie iš tiesų kelia grėsmę. Tai užuot mes darė, na, pavartosiu tokį žodį, auditą. Netgi savo tų išduotų leidimų gyventi, žiūrėję, kur ir ką mes prisileidom, kokios yra grėsmės ir tam tikrai būtina skilti lėšų. Mes su tom grėsmėm kovojam va tokiom priemonėm, kurios, na, nieko aš neduos. Aš suprantu, Mariu, kad tu sakai, skamba labai kredibliai, tikrai, be sarkazmo, bet aš norėdamas to papriežginiaut, kad būtų daugiau dramos diskusijai. Taip, taip. Aš vis tik manau, kad tu neteisi. Ta, tai čia mes galim likti prie savo nuomonės. Ne, aš nesakau, kad tu neteisus, aš nesakau, kad Dainius Žalimas yra neteisus, aš dar neišprotėjau. Gerai, grįžkim prie ginklo truputį. Aš manau, kad teisė į ginklo nešiojimą yra, cituojant baudžiamojo procesinius dokumentus, yra ultima ratio. Tai yra kažkas ypatingo, Mariau, kažkas ypatingo. Ir... O taip pat ir įtraukiant į tą ir pilietybę, aš manau, kad gali būti taip, žiūrima į šitą dalyką, kad desperatiški laikai, desperatiškos priemonės leidžia mums truputį elgtis plačiau. Paaiškinsiu, ką aš, kokią analogiją noriu. Aš esu griežtas mirties bausmės priešininkas. Dėl to, kad tai idiotizmas. Jau vien dėl to, kad negalėjo atitaisyti klaidos teismo. Nekalbant apie moralinius retinius aspektus. Bet aš pripažįstu, kad kai yra desperatiški laikai, force majoras ir panašiai, karas, tai marodierius reikia šaudyti vietoje ir taip daro civilizuoti kraštai. Ir tame tarpe gali nušauti netyčiai ir nekaltą žmogų. Bet desperatiški laikai, desperatiškos priemonės. Na, pirmiausia, tai aš šiek tiek, na, gal mažiau būčiau linkęs prie desperatiškų priemonių. Okay. Tai čia pirmas dalykas. Čia vertimo klausimas, sutinku. Jo. Antras dalykas, kuris mano galva nėra mažiau svarbus. Na, aš vėl grįžtu prie to paties. Kokias problemas mes įsprendėm? Kad mes sau atrodom geriau arba na, savo kažkokias psichologinės problemas įsprendėm. Tai yra, mums dabar yra baisu. Nu, iš tikrųjų. Aš suprantu, bet čia gal kalbam ne tik apie tuos, kurie dabar tokiu būdu atbulinę tvarką nukentės, kalbant apie pilietybę, bet tokiu būdu mes užkardom galimybę ir tiems, kurie potencialiai čia prašysis. Mes neužkardom tos galimybės, nes mes jeigu mes norim užkardyti bet kokią galimybę, prasme, arba bet kokią grėsmę, mes turime rimtai elgti sistemiškai. Dabar, na, nu ir kas, na, nu, neduosime šiaip metus laiko ar dviejus metus ten tu neleisim įgyti tą pilietybę, kur, na, kiek ten tų žmonių gali norėti įgyti dabar, ta prasme, nu, stovėti eilėje, nu, 100, 200, nu ir kas. Ir kaip mes įspręsim tų jau tūkstančių žmonių, kuriuos esam prisileidę ir kurie iš tikro gali kelti grėsmę, problemą. Mes, sakau, mes save supriešinam su... kad ir maža dalim, bet tos tikrosios Rusijos opozicijos, kas yra Kremliaus tikslas, taip. Mes neišsprendžiam savo saugumo problemų, bet mes prie to dar pridedam, kad va, žiūrėkit, tai ir šitą padarė, ir šitą padarė, ir ginklų neleido turėti, ir pilietybės dabar, ir dar ten kažką padarė. Tik viską gerai darom. Nieko daugiau daryti nereikia, viskas gerai. Okay. A tu matėjai tą bangelę, kuri dabar yra kilusi? Aš šiek tiek per tave mačiau, kadangi aš tave seku, tai... Kokią šūkį paskelbiau čia dabar? Kaip to šūkis skamba? Kokį šūkį, kurį... Aftomat, Bahmut, šitą mačiau, taip. Ar nesu aš teisus kažkuria apimtim su šito šūkiu?
Ne, iš principo apie žmonės, kurie neturi, va čia yra skirtumas, ta prasme, jeigu žmonės jau turi pilietį, yra vėlgi ten, yra, ta prasme, tas laikinas leidimas taip. Gyventi, yra nelaikinas leidimas gyventi. Tai, na, jeigu mes pirmiausia, jeigu mes kaip kažkokia bendryje visuomenė, ta prasme, tauta, nacija, ta prasme, ta plačiaja prasme, ne lietuviai, bet ta prasme, plačiaja prasme, lietuvių tauta. Politinė tauta. Jo, politinė tauta, ta prasme, jeigu mes žmonės, bet kokius, čia atveju, ta prasme, ar iš Rusijos, ar iš, nežinau, ta prasme, iš Amerikos, ar iš bet kur juos įsileidžiam į savo tarpą, mes jau jiems įsipareigojam suteikti tam tikras teises. Aišku, kad aš sutinku, kad žmonės, kurie atvykė, ypač ten tie gavę leidimą, laikiną leidimą gyventi, jie neturėtų mokyti mūsų, kaip mums savo šalyje tvarkytis. Jie turėtų rinktis žodžius galų galą. Taip, su šituo aš visiškai sutinku, bet nuo to, kad jie tų žodžių nesirenka, kai kurie, tai mes galim turėti savo nuomonę apie juos, galim dar kartą pasitikrinti, ar jie tikrai yra tie, kuriems mes, pavyzdžiui, norėtumėm suteikti, na, kad ir tą jau nuolatinį leidimą gyventi, arba pilietybę. Tai tuos mes dalykus galim. Bet